Šiandien jūsų įvertinimo laukia gaivios, šiek tiek neįprastos, bet labai skainios pomidorų salotos. Kadangi šios salotos tiesiog išgaravo iš mūsų lėkštučių, tai dalinuosi receptu ir su jumis. Sveiki, mėlyjei devijos draugai. Malonu, kad mes kartu. Tad kaip visada, nepamirštam geros nuotaikos, šiek tiek meilės ir keliaujam savo patiekalai stebinti artimųjų. Salotoms naudosime 5 pomidorus, 1/4 didelio saliero šaknies, nedidelį mėlynąjį svogūną, pluoštelį petražolių, 3-4 baziliko lapelius, nes bazilikas tai didelis pomidorų draugas. Taip pat salotą skaninsime 6 migdolais ir 6 graikiškais riešutais. Uždarui reikės 1 valgomojo šaukšto alyvuogių aliejaus, 1 citrinos, 1 valgomojo šaukšto garstyčių, kurias galime gaminti patys, 1 valgomojo šaukšto trintų džiuvėsėlių ir druskytės. Daržovės nuplaunamos, nulupamas svogūnas ir saliero šaknis. Pomidorai ir svogūnas supjaustomi griežinėliais. Labai malonu, kad mūsų nuostabi bendraminčių kompanija auga kaip ant mielių. Ačiū kanalo prenumeratoriams. O svečius kviečiame prisijungti prie mūsų draugijos, paspaudžiant raudoną mygtuką esantį apatinėme video kampe. Salierą sutarkuojame. Nors recepte buvo parašyta, kad salierą reikia taip pat supjaustyti riekelėmis, aš nusprendžiau, kad sutarkuotas salieras bus skaniau. Tam reikalai naudoju korėjietiškų daržovių tarką, nes taip sutarkuotas salieras labai gražiai atrodys mišrainėje. Petražolės ir baziliką supjaustome smulkiai ir viskas keliauja į salotinę. Uždarui išspaudžiame 1 citrinos sultis. Supilame aliejų. Sudedame garstyčias ir džiuvėsėlių trupinius. Viską gerai permaišome ir užpilame ant salotų. Salotas gardiname druską pagal skonį ir gerai permaišome. Salotų viršų pabarstysime nelabai smulkiai sukapotais migdolais ir graikiškais riešutais. Tokias salotas reikia patiekti iš karto. Jei salotos bus valgomos vėliau, tai daržovės galima susipjaustyti iš anksto ir uždarą pasidaryti, o užpilti prieš patiekiant į stalą. Tikrai labai skanios, gaivios, netradicinės salotos. Rekomenduoju pagaminti ir paragauti. Puikiai tiks prie mėsos patiekalų ar griliaus. Nors mes suvalgėme vienas, nesulaukė, kol pasigamins mėsytė. Gero apetito! Receptas iš 91 metų knygos Daržovių salotos. Dar daugiau įvairių gaivių netradicinių ir labai skanių salotų ir mišrainių jau laukia jūsų dėmesio ir įvertinimo devijoje. Nuoroda, kaip visada, jūsų patogumui video viršuje. Spauskite ir gaminkime bei ragaukime kartu. Nepameskite patikusių video receptų ir nepraleiskite naujų, kurių bus dar tikrai nemažai ir įdomių, prenumeruodami kanalą ir paspausdami varpelį. Ačiū už jūsų nuomonę komentaruose ir video receptų vertinimą piršteliais. Iki!